Labadiena. Atsakydamas į šiandien daug kam rūpimą klausimą, ar per Seimo rinkimus būsite viename sąraše su Sauliumi Skverneliu ir jo komanda, jūs pasakėte, kad siekiate telkti centro kairės jėgas. Tai verčiant iš politikų Ezopo kalbos išeitų, kad taip greičiausiai gali tai pasitikti. Tiesa? Aš galiu ir patikslinti tai, ką aš pasakiau visai neseniai. Galimybė Sauliui Skverneliui dalyvauti mūsų sąraše tikrai yra, bet ji priklauso pirmiausia nuo jo paties apsisprendimo apskritai dalyvauti politikoje likti ar ne. Jis pats yra pasakęs, jog pirmasis jo matyt pasirinkimas ar įsipareigojimas yra valstiečiai žalieji, tai būtų logiška, nes galų gale juk jis atvedė tą sąrašą į pergalę. Tačiau iš mūsų pusės, aš neperdėsiu sakydamas, jog tai yra reikalavimas, tai yra sutikimas ir pritarimas mūsų aiškioms programinėms nuostatoms, kurios mums yra gerokai svarbesnės nei įvairios konjunktūros ar reitingai ar kiti dalykai. Jūs atsimenat, turbūt buvo kalbų apie tai, kad per 16 metų Seimo rinkimų Saulius Skvernelis gali atsirasti socialdemokratų sąraše, buvo kalbama apie aukštą vietą, bet būtų pasipriešinimo iš Algirdo Syso, dar iš kažko. Šį kartą nėra partijos kolegų, kurie priešintųsi tokiam sprendimui. Na tai jau yra 16 metų istorija ir kokios prielaidos tuo metu buvo daromos ir kodėl kokie pasirinkimai padaryti, aš tiesiog negaliu ir tiesą sakant nebenoriu komentuoti, o apie sąrašų formavimo principus ir kokie kandidatai, kaip jungsis ir kokiomis sąlygomis, mes dar diskutuosime ateityje. Šiandien yra 19 metai, rinkimai vyks tik 20-ais. Bet iš esmės jūs leidžiate suprasti, kad Saulius Skvernelis jums kaip politikas yra priimtinas. Aš pateiksiu porą pavyzdžių, tarkim, kalbėdamas apie nepriimtinus valdančiosios daugumos įstatymus, valstiečių įstatymus. Jūs sakote, kad gal čia ne Sauliaus Skvernelio kaltė, o Karbauskio arba finansų ministro Šapokos kaltė, kad jie tokie blogi tie projektai. Kritikuodamas darbo kodeksą, jūs minite Algirdą Butkevičių, kuris buvo vienas iš jų iniciatorių, bet niekad nekritikuojate tą kodeksą priėmusios vyriausybės Sauliaus Skvernelio. Taip išeitų, kad šitas politikas jums priimtinas kaip bendražygis. Na, tam tikros politikų nuostatos jos atsiskleidžia priiminėjant sprendimus. Tų sprendimų autorystė labai dažnai lieka po kilimų ir neaišku, kas inicijavo ir kodėl jis toks atsirado. Tačiau šiandien smaigalyje yra premjeras ir jam reikia prisimti atsakomybę už viską, kas yra tik tai sugalvota ar įvairiuose ministerijų rūmuose, ar Seime. Ir kokia dalis yra paties premjero iniciatyvos, o kokia kitų draugų ar koalicijos partnerių, tik pats premjeras gali paaiškinti. Todėl aš dar kartą pabrėžiu, programinių nuostatų palaikymas socialdemokratų yra esminis kriterijus vienam ar kitam politikui ar netgi visuomenininkui jungtis į mūsų platų sąrašą, nes mes tikrai demonstruojam atvirumą ir siekį telkti kairiąsias jėgas prieš 20 metų rinkimus. Sakėte, kad telktumėte ir sveiką tvarkos ir teisingumo partijos dalį, o kas tie sveiki tvarkos ir teisingumo politikai? Na tai yra tie žmonės, kurie savo veiksmais ar, sakykime, savo politinė veikla nekelia abejonių dėl reputacijos, dėl skaidrumo, dėl tų bazinių dalykų, kurie mums yra svarbus. Ir tie, kurie tokių žmonių yra. Pavyzdžiui, ponas Žemaitaitis toks žmogus ar ne? Aš kol kas negaliu įvardinti tų žmonių, kurie šnekasi, nori jungtis prie mūsų organizacijos, nes tai galų gale yra mūsų skyrių sprendimų eigoje. Iš dabartinių Seimo narių yra tokių, kurie... Ne, žinokit, mes, aš manau, kartais šiek tiek pervertinam Seimo narius ir jų įtaką, galbūt būsimiems rinkimų rezultatams ar visuomenės palaikymui. Mums daug svarbiau, kad organizacija stiprėtų ir stiprintųsi tai žmonėmis, kurie pritarė vertybėms ir kurie savo veikla neneša reputacinių nuostolių. Taip kad mes nekalbam nei apie vieną Seimo narį. Į klausimą apie galimą vaivorykštės koaliciją, tai yra koalicija socialdemokratų ir Tėvynės sąjungos, jūs atsakėte iš esmės neigiamai, kad kiekvienas turi būti, kairė turi būti kairė, dešinė turi būti dešinė. Maždaug toks jūsų atsakymo principas ir galima traktuoti, kad jūs prieš tokią koaliciją. Tokia koalicija didelės naudos tikrai neatneštų nei atskirai paėmus, nei konservatoriams, nei socialdemokratams, o Lietuvos politiniai sistemai tai būtų didelė žala. Mes turime įvairių praktikų Europos Sąjungos valstybėse. Paskutinė neigiama žinia yra iš tos pačios Švedijos, kur socialdemokratų vyriausybė buvo suformuota su konservatorių parama. Ir šiandien socialdemokratai lenkia buvusią komunistų Švedijos partija vos keliais procentais. Būtent tai yra pagrindinė kritikos priežastis, kad teko atsisakyti ir priimti kompromisą dėl programinių nuostatų. Mes to tiesiog nenorim ir Lietuvai to nelinkim. Linkim konservatoriams būti konservatoriais, socialdemokratams būti socialdemokratais ir aplink vieną ar kitą formuoti ateinančių rinkimų
rezultatais remiantis tam tikras koalicijas. Ir jeigu tie partneriai, su kuriais jums reikėtų tartis, būtų tie patys valstiečiai, kuriuos dabar kritikuojate, jūs netmestumėt galimybės būti su jais koalicija? Ar žmonės pasitikės viena ar kita politinė jėga, jie spręs 20 metų, matyt, spalio mėnesį rinkimų metu. Ir kaip išdalins mandatus, tokią rinkėjų valią reikės gerbti. Ir štai tada bus tos formuojamos, lipdamos koalicijos, remiantis programiniais principais. Todėl mes jau dabar deklaruojame, kad bet kokios koalicijos įmanomos, tik matant idėjas ir programinius principus. Visa kita yra šalutinės reikšmės. Ir tarptų galimybių su konservatoriais koalicija būtų blogiausia dėl principinių programinių dalykų. Niekada negalėjo atmesti įvairiausių galimybių. Kas Lietuvoje tuo metu dėsis? Galbūt bus kritinės sąlygos kažkokios ir reikės Lietuvos vienybės vyriausybės, kur nebus nei pozicijos, nei opozicijos. Neduok Dieve, aš to tikrai niekam nelinkiu. Bet tokiais kritiniais atvejais viskas įmanoma. Tačiau jeigu tokių kritinių atvejų nėra, kairė turi būti kairė, dešinė turi būti dešinė. Ačiū. Yeah.